Pasimkime Biblijas ir atsiverskime antrą laišką korintiečiam, pirmą skyrių. Taigi, paskaitysime nuo pirmos iki 11 eilutės. Paulius, Dievo valia Kristaus Jėzaus apaštalas ir brolis Timotiejus, Dievo bažnyčiai Korinte ir visiems šventiesiems gyvenantiems visoje Achajoje. Malonė jums ir ramybė nuo Dievo, mūsų Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Te būna palaimintas Dievas, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvas, gailestingumo Tėvas ir visokios paguodos Dievas, kuris guodžia mus kiekviename mūsų sielvarte, kad mes galėtume paguosti bet kokios sielvarto ištikusiuosius tą paguodą, kurią patys Dievo guodžiami. Kaip gausėja mumise Kristaus kentėjimai, taip gausėja per Kristų ir mūsų paguodą. Jeigu patiriam sielvartą, tai jūsų paguodai ir išgelbėjimui, kuris padeda iškęsti tokius pačius kentėjimus, kokius mes kenčiame. O jeigu mes guodžiame, tai jūsų nusiraminimui ir išgelbėjimui. Ir mūsų viltis jumis tvirta, nes žinome, kad būdami kentėjimo dalininkai, būsit ir paguodos dalininkai. Mes norime, broliai, palikti jūs nežinioje apie Mes, broliai, jūs nežinoje apie Azijoje mus ištikosi negandą. Mes buvome prislėgti daugiau nei mūsų jėgos leidžia, taip, kad nebesitikėjome išliksę gyvi. Bet patys savyje patyrėme mirties nuosprendį, kad pasitikėtume ne savimi, o Dievu, kuris prikelė mirusius. Jis išgelbėjo mus iš mirties nasrų ir tepe gelbsti. Juos mes pasitikime, kad jis mus išgelbės toliau. Jums padedant malda už mus, kad daugelis dėl mūsų dėkotų už dovaną, per daugelį suteikta mums. Amen. Pasimelskime. Dangiškasis Tėve, mes dėkojame tau žodį, kurį tu mums teiki, kuriuo tu mūsų augdai, ir meldžiame Dievę, kad tavo žodis mums būtų aiškus, mums kalbėtų. Kad tu per šventąją dvasę veiktų mūsų širdys ir gyvenimuose, keisdamas mus, galingai veikdamas mumyse, apšviesdamas mums tiesą, patraukdamas prie savęs ir įkvėpdamas didesnę meilę tau, didesnę meilę Kristui ir perkeisdamas mūsų gyvenimus ir palaiminamas daugelį aplinkui mus. To prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Prisėskim, brangieji. Taigi, apaštalas Paulius rašo antrą laišką korintiečiams ir keletą mėnesių mes gilinsimės į šį laišką. Žiūrėsime, ką viešpats mus gali pamokyti per šį vieną didžiausių Naujojo Testamento laiškų. Mes skaitėme pirmą laišką korintiečiam, padarėme pertrauką, dabar žiūrėsime į antrą laišką korintiečiam. Iš tikrųjų, jeigu mes gilintumės į Pauliaus raštus ir atidžiai skaitytume, mes išsiaiškinome tokį dalyką, kad iš tikrųjų tai yra ketvirtasis apaštalo Pauliaus laiškas. Apaštalas Paulius buvo parašęs laišką prieš pirmąjį korintiečiams, bet jisai neišliko. Paskui parašė pirmąjį laišką korintiečiams, jis išliko, ar mes turime jį šventajame rašte. Tada jis parašė trečiąjį laišką, kuris irgi neišliko. Ir dabar jis rašo ketvirtąjį laišką, kuris išliko, ar mes vadiname jį antroji laišku korintiečiam. Taigi mes turim tokias nuotrupas, ne visą vaizdą, ne pilną vaizdą. Kažkur mes turime spėti, suprasti, kelti hipotezės, ką jis turi mintį, kokius dalykus, kokios aplinkybės jį supo, jį ir korintiečius. Taigi ne viskas aišku. Dievas paliko tam tikrą šydą mums, kad tai, kas svarbiausia dėl mūsų išgelbėjimo, mums būtų žinoma. O tai, kas pasotina mūsų tokį žingeidumą, liktų tokiu neatsakytų klausimų ir panašiai. Taigi, su korintiečiais iki šio laiško parašymo apaštalas Paulius bendravo jau 7 metus. Nuo jo pirmo apsilankymo Korinte, Evangelijos skelbimo ir bažnyčios įkūrimo praėjo 7 metai. Ir santykiai su ta bažnyčia buvo pakankamai komplikuoti. Aš čia turiu keletą žemėlapį parodysiu. Jeigu jūs matot, ką nors per to žemėlapis. Korintas yra šitoje vietoje, ir rodiklis nelabai ryškiai matosi, bet aš viliuosi, jūs matot. Taigi, Korintas yra tokioje vietoje, tokiam jūrų ir sausumos kelių susidūrime, ir jis buvo turtingas miestas, kaip mes žinom, Achaja,
regionas į viršų nuo Korinto, visas regionas, kuriam darė poveikį pats Korinto miestas ir, nu, abejo, ir bendruomenė, paskui jau tikėjimo. Bet santykiai su ta bendruomenė buvo tokie ypatingi, apaštalo Pauliaus ir bendruomenės. Bendruomenė, mes žinom iš pirmo laiško korintiečiam, kad buvo susiskaldžiusi. Tai reiškia, kad jinai kūniškai, visai nekrikščioniškai, vienus tarnautojus laikė geresniais, kitus nuvertindavo, vienus statė ant piedestalo, kitus buu, sakydavo, nepatinka man šitas ir taip toliau. Paulius moko, kad tai kūniškumas, moko, kad tai yra visiškas nebrandos ženklas. Apskritai krikščionis neturėtų taip net mąstyti ir taip galvot, kad vienas tarnas geresnis už kitą, kiekvienas turi savo užduotį, kiekvienas kūne yra svarbus ir reikšmingas. Korintiečiai darė daug nuodėmių. Jeigu mes skaitome didžiai, jau mes tai darėme, pirmą laišką korintiečiams mums visi plaukai, kiek turim ant galvos, šiaušiasi. Visiems. Net ir tiems, kas nedaug jų turi, vis tiek jie šiaušiasi. Kodėl? Nes jie darė daug nuodėmių ir galvom, kaip gali tai dar vadintis bažnyčia, tokie žmonės vadintis bendruomenė. Jie turėjo klaidingų supratimų, klaidingų interpretacijų, klaidingą gyvenimo būdą. Iš principo jie gyveno tokį bardakas buvo bažnyčių, nemenkas. Dabar iškyla nauja tokia problema, nemenka bažnyčia. Problema, kad bažnyčioje nemaža dalis žmonių pradeda dar labiau skeptiškai žiūrėti apaštalą Paulių, jeigu tol jį ten kažkas laikė ne favoritu, bet po tam tikrų įvykių tarp pirmo ir antro laiško korintiečiam parašymo įvyksta didelis nusivylimas apaštalų Pauliumi, atsiranda kažkokie keisti mokytojai, kuriuos apaštalas Paulius vadina pseudo apaštalais, kurie pradeda nuteikinėti prieš apaštalą Paulių, sako, jisai blogas, jis nesąmonės moko. Reikia visiems apsipjaustyti, visiems reikia laikytis įstatymo ir taip toliau. Ir apaštalas Paulius turi dar daugiau problemų. Manoma, kad apaštalas šį laišką rašo ruošdamasis atvykti paskutinį kartą į Korintą, žinodamas, jog jo misijos turėtų būti nukreiptos į vakarinės Romos imperijos dalis, į Ispaniją, ir tiesiog norėdamas galutinai susitikti, pasikalbėti, kiek įmanoma daugiau įnešti tvarkos ir apaštališkos įžvalgos į bendruomenę, atsisveikinti su bendruomenė, dėl to rašo šį laišką. Labai įdomus dalykas, žiūrėkit, paskaitykim pirmą eilutę, kurią mes skaitėm. Paulius Dievo valia, Kristaus Jėzaus apaštalas ir brolis Timotiejus Dievo bažnyčiai Korinte ir visiems šventiesiems gyvenantiems visoje Achajoje. Taigi, žiūrėkim, rašo Korinte ir aukščiau gyvenantiems žmonėms. Ir jisai sako tokį dalyką, žiūrėkit, įdomus dalykas, kad jisai vadina tuos žmonės, apie kuriuos aš kalbėjau, kad jie darė daug nuodėmių, jie nuklydo į kažkas keistus mokymus. Apaštalas Paulius juos vadina, tą susibūrimą vadina bažnyčia ir tuos žmonės ten einančius vadina šventaisiais. Čia primena mums du svarbius dalykus, aš neužtruksiu ilgai šitoj vietoj, bet primena du svarbius dalykus, kad bažnyčia ne pastatas, bažnyčia nėra kažkokia tai vieta, architektūrinis stilius. Bet bažnyčia yra susirinkimas žmonių, kurie tiesiog susirinko į tam tikrą vietą. Krikščioniška bažnyčia, ta Kristaus bažnyčia, Kristaus susirinkimas yra toks susirinkimas, į kurį susirinka žmonės, kurie patikėjo Jėzų Kristų. Ir jų tikėjimas į Jėzų Kristų juos padaro Kristaus bažnyčia. To ta vieta gali būti pati įvairiausia. Jinai formos susirinkimo apeigos, kiti dalykai gali būti patys skirtingiausi. Bažnyčia padaro ne pastatai, ne kažkokie kiti dalykai, bet bažnyčia padaro tikinčiųjų širdys. Ir kuo mes labiau tikim Kristų, kuo labiau jam pasišventė, to bažnyčia tampa ryškesnė, aiškesnė, atspindinti Kristų ir taip toliau. Antras dalykas, šventaisiais. Žiūrėkit, mūsų kultūrai įprasta šventaisiais vadinti kažkokius keistus žmonės, ypatingai pasižymėjusius savo gyvenime, kažkokį tai statusą pasiekusius, dariusius stebuklus, ypatingus, tokius antžmogiškus asmenis, kurie darė neįtikėtinus darbus. Ir tada mūsų kultūrai jie pavadinami šventaisiais. Bet iš ties Naujo Testamento metu kiekvienas žmogus, kuris ateidavo į susirinkimą, reiškia, kuris būdavo pašauktas į tą susirinkimą, kuris patikėjo Jėzų Kristų,
kuris patikėjo, kad Kristaus kryžius atperka visus už jų nuodėmes, kad Kristaus kryžius nuplauna visas nuodėmes, kurie patikėjo, kad Kristaus kryžius yra auka už juos ir jie atgailavo, priėmė Kristų, priėmė naują gyvenimą ir nuolankiai pradėjo sekti paskui jį, jie tapo šventaisiais. Kiekvienas iš jų tampa šventuoju. Tai netikėtinas dalykas. Kas patikėjo Jėzų Kristų tampa šventuoju, kas pradėjo sekti paskui jį. Netgi tokie nesėkmingi tikintieji kaip korintiečiai. Netgi tokia bloga bažnyčia, kaip Korinto bažnyčia, vadinama šventųjų susirinkimu. Ir čia labai svarbus dalykas, žiūrėkim, kad bažnyčia padaro pats Dievas savo buvimu tikinčiuosiuose. Lygiai taip pat šventuosius šventaisiais padaro netikintieji, bet pats Dievas, kuris pašventina juos. Jeigu mes žiūrėsime į save, nebent mums pasisuko protelis ir mes sakysime, o, aš šventas esu. Tau gal reikėtų tada tikrai konsultanto kokio pasikalbėti su kažkuo, kad pasitikrinti, ar tikrai viskas gerai su tavim. Nes iš principo, jei mes žiūrime į save, mes negalim pavadinti save šventaisiais. Bet kai mes pradedame žiūrėti į Jėzų Kristų, kai mes patikim tuo, ką jis padarė dėl mūsų, mes būname pašventinami. Ne tik įteigiame savo, ne tik tai vadiname taip gražiai vienas kitą, bet realiai tikėjimas į Jėzų Kristų atleidžia mūsų nuodėmes. Tikėjimas į Jėzų Kristų nuplauna mūsų praeities gyvenimą. Tai, ką mes padarėm, nuplauna. Duoda mums naują lapą, naują šansą, naują galimybę, naują tapatybę. Ir Dievas mus vadina šventais žmonėm, šventų susirinkimų bažnyčia. Ir Paulius kreipėsi, nepaisant to, kad tikintieji turėjo daug problemų, kad tikintieji jį patį asmeniškai skaudino ir žemino, kad jie kaltino įvairiausiais nebūtais dalykais. Paulius juos kreipėsi pagarbiai ir taip labai gražiai. Dar vienas įdomus labai dalykas, kad čia aš rodau vieną sritį, kitoj pusėje įlankos, Egėjo jūros, jeigu aš neklystu, įvyksta tam tikri dalykai. Pažiūrėkime nuo 8 eilutės. Mes nenorime, rašo apaštalas Paulius, broliai, palikti jūs nežinioje apie Aziją mus ištikusią negandą. Azija, tai va šitas regionas, tai išties jau Azijos žemynas, mums suprantamas, bet jį tai vadino Azijos regionu. Mes buvome prislėgti daugiau nei mūsų jėgos leidžia, taip, kad nebesitikėjome išliksę gyvi, bet patys savie patyrėme mirties nuosprendį, kad pasitikėtume ne savimi, o Dievu, kuris prikelia mirusius. Jis išgelbė mus iš mirties nasrų ir tebe gelbsti. Juo mes pasitikime, kad jis mus gelbės toliau. Jums padedant malda už mus, kad daugelis dėl mūsų dėkotų už dovaną per daugelį suteiktą mums. Taigi žiūrėkim. Apaštalas Paulius savo laišką pradeda, mes šiek tiek peršokam teksto, bet vis tiek tai laiško pradžia, pradeda aprašydamas tam tikrą negandą, kurią jis išgyveno. Mes nežinom, kas nutiko. Iš tikrųjų, mes nežinom. Mes turim keletą versijų, kas galėjo būti. Tai galėjo būti liga, mažai tikėtinas dalykas. Tai galėjo būti įkalinimas, nes Paulius nekartą sėdėjo kalėjime. Irgi netaip stipriai įtikinamus. Tai galėjo būti maištas Efeze ir apie jį mes skaitome apaštalų darbų 19 skyriuje, kai Paulius skelbė Evangeliją Efeze ir Efezas atsiverčia. Efezas yra būtent Azijos miestas. Ir ten įvyksta didelis prabudimas, Paulius ten darbuojasi ilgai ir tiek daug žmonių atsiverčia, kad amatininkai, kurie darydavo stabus, jie neteko pelno. Tiesiog niekas nustoja žmonės pirkti stabus. Ir jie sukėlė riaušės mieste. Ir tos riaušės vos nesibaigė krikščionių fizinių persekiojimų. Buvo milžiniška įtampa. Ir daugelis tyrinėtojų mano, kad būtent apie tai Paulius kalba, apie tą didelį išmėginimą. Ir Paulius sako, ištiko neganda, kuri nepaprastai stipri. Čia įdomu, kad mes pamatome apaštalą Paulių taip, kaip mes jo nematom galbūt kitais atvejais, arba mums parodo tą apaštališką tarnystę, Pauliaus gyvenimą iš vidinės pusės ir šis laiškas pakankamai nemažai to atskleidžia. Paulius atvirauja šitam laiške. Ir kad Paulius sako, buvom prislėgti. Daugiau nei jėgos leidžia.
mes jau nebesitikėjom būti išlikti gyvi. Viskas, mes jau pagalvojom, viskas tai mirties nuosprendis mums, mes nebeišgyvensim, viskas, mes mirštam. Mes patyrėm mirties nuosprendį, sako. Bet Dievas mus išgelbėjo iš mirties nasrų. Taigi tokie labai stiprus emociniai apibūdinimai. Taigi, žiūrėkit, mes kartais susidarom tokį įvaizdį, kad apaštalas Paulius ar kiti vadovai būna tam tikri tokie antžmogiai, be jausmės būtybės. Tam tikra prasme kažkokie fanatikai, kurie nejaučia, kuriems neskauda. Žmonės, kurie nepaveikiami fiziškai, psichologiškai, emociškai ir dvasiškai. Mums kartais atrodo, kad jie tokie kaip be jausmės mašinos yra, kurios tiesiog turi dirbti, nepaisant nieko. Jiems duoda žandą, jie turi eiti toliau. Juos apspjaudo, jie turi eiti toliau. Juos įžeidžia, jie turi eiti toliau. Juos niekina, jie turi eiti toliau. Juos įkalina, jie turi tarnauti toliau. Viskas atsisuka prieš juos, jie netenka artimųjų, jie turi eiti toliau. Tarytum, tai turėtų būti normalu jiems. Tarytum, jie turėtų būti kitokie. Tarytum, jie būtų mažiau žmonės negu visi kiti. Dažnai panašių dalykų mes tikimės iš karių, iš policininkų, jėgos struktūros žmonių ir galvom, kad jie tokie pat, irgi tokie pat kažkokie antžmogiški, mažiau žmonės, bet visi mes esam žmonės. Ir apaštalas Paulius sako, žiūrėkit, broliai, bažnyčia, žiūrėkit, mes va, taip jautėmės. Jūs girdėjot apie tai, kas įvyko, jūs skaitėt laikraščiuose, jūs skaitėt šventajame rašte galbūt tą istoriją, bet dabar pažiūrėkit apie mus, kaip mes iš vidaus tai išgyvenom. Ir šiek tiek mes turim sustoti, turim pagalvoti, o, neįtikėtina, pasirodo, kad jie lygiai taip pat, kaip mes, išgyvena skausmą, papaštalas išgyvena skausmą, kitas žmogus lygiai taip pat, kaip aš išgyvena neviltį, jis jaučiasi viskas, kad jo gyvenimas suskaičiuotas, dienos suskaičiuotas, jisai nebeturi vilties šitame gyvenime. Tai Paulius dalinasi savo patirtim, drąsiai, atvirai, nors bendruomenė tokia gnaibosi ir nori užgauti šiek tiek Paulių, bet Paulius rašo, aš manau, ne dėl vienos priežasties, dėl keletos priežasčių jis tai daro, jis atvirauja. O pirmas dalykas, jis buvo puolamas, aš manau, kad vienas iš momentų drąsus ir brandus žmogus, kai jis puolamas, jis gali atsiverti. Nedrąsų žmonės paprastai, kai jie yra puolami, jie užsidengia ir tada eina muštis. Bet brandus žmogus, jis kaip bendruomenės tėvas, kaip brandesnis krikščionis, brandus krikščionis, jis sako, a, jūs mušatės, vaikai. Ok, pažiūrėkit, ką aš išgyvenau. Jūs sakot, o, kodėl Pauliu tu neatvažiavai, kodėl nepadarai to ar ano? Sako, jūs pažiūrėkit, kaip aš išgyvenau, aš dėkingas Dievui, didelė Dievo malonė, tai kad aš gyvas likau. Pažiūrėkit randus, pažiūrėkit mūsų skausmą. Pajauskit tai, ką mes patyrėm. Ir tikintieji, jeigu turi sąžinę, jeigu turi sveiką protą, turi kažkaip mes turim kitaip tai vertinti ir pamatyti dalykus. Mes turim šiek tiek gal kitaip pagalvoti apie apaštalą. Jisgi toks pat kaip mes. Ir mes tokie pat kaip jis. Be abejo, jisai, aš manau, pašlovina Dievą. Ir trečioji lūtė sakoma, te būna palaimintas Dievas mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas. Jisai šlovina Dievą už tai, kad Dievas yra maloningas tuomet, kai yra sunkus išmėginimai, atkeitina sunkus išmėginimai mūsų gyvenimus. Be abejo, jisai pamoko korintiečius. Pamoko pirmosius laiškos skaitytojus, kurie skaitė tą laišką, bet taip pat pamoko ir mus, ką ir kaip mums reikėtų elgtis tuomet, kai ateina negandos į mūsų asmeninį gyvenimą. Kai mes su dideliais išmėginimais susidurėme savo gyvenime. Ir įdomu, Paulius tarsi sprendė vieną lokalią problemą prieš 2000 metų, bet jisai padeda mums, broliai seserys, tūkstančiams krikščionių, milijonams krikščionių per 2000 metų. Jis padeda visiems, kurie skaito. Ką darytumėt, kai ateina bėdos mūsų gyvenimą? Nu, galiausiai jis rašo tam, kad suteiktų paguodos ir patiems korintiečiams. Kad jie būtų paguosti ir sustiprinti. Įdomus dalykas, kad kai Paulius rašo apie Dievą, apie gailestingą Dievą, paguodos Dievą, jo mintys, jo tekstas nėra tik teorinis tekstas. Samprotavimas. Sėdė akademijoje arba bibliotekoje daug knygų cituoja, pasirenka šaltinius tinkamus gerai,
gerai apmastė viską, rašo traktatą apie tai, koks yra Dievas, pagodas Dievas, ką sako tas autoris, ką sako kitas autoris, kaip atrodytų iš krikščioniškos perspektyvos tie dalykai. Bet jo samprotavimą apie Dievą, jo rašinys yra ir teologinis, ir praktinis. Tai ne esė, ne referatas, diplominis darbas, ne monografija, bet jisai kalba apie Dievą, remdamasis tiek iš švento rašto pažinimą, tiek į savo asmeninį gyvenimą, savo patirtį, savo patyrimą. Jo malonė, Dievo gailestingumas, Dievo paguoda nėra tik tai žodžiai, apie kuriuos mes kalbam, tokie tušti pasakymai, kai neturi ką pasakyti, tu Dievas tegul padeda tau, tegul paguodžia tave Dievą. Neturi ką pasakyti, tušia, tiesiog nežinai ką pasakyti. Ne, tai yra tikra substancija, tikrovė, realybė, tai ką patyrė apaštalas Paulius, kad Dievas yra godėjas, Dievas yra pagalba, tuomet, kai niekas nebegali padėti. Jo malonė, Dievo gailestingumas, Dievo paguoda yra išgyvenama, mes galim tai patirti. Paulius tai dalinasi. Jis apie tai liudė ir pasako kitiems. Tai nėra tik teorija. Tai apčiuopiama pagalba tuo metu, kai mums reikia pagalbos. Paguoda tuo metu, kai mes jau jos niekur kitur nerandam. Kai savy nebėra jėgų, ką daryti, Dievas ateina mums į pagalbą. 124 psalmė sako, paskaitysiu. Jei viešpats nebūtų stojęs už mus, sako Izraelis, jei viešpats nebūtų stojęs už mus, kai žmonės mus užpuolė, jie mus gyvus būtų praryję, kai užsidegė jų rūstybė prieš mus, tada vandenys mus būtų užlieję, srovė būtų apsemusi mūsų sielas, gausus vandenys būtų apsėmę mūsų sielas. Palaimintas viešpats, kuris netidavė mūsų į jų dantis, mūsų sielos ištrūko kaip paukštis iš medžiotojo tinklo. Tinklas sutrūko ir mes pasprukome. Mūsų pagalba yra viešpats, dangaus ir žemės kūrėjo vardas. Taigi mes pažįstame Dievą, kai skaitom jo žodį. Ir tuomet, kai mes skaitome žodį, kai mes būnam Dievo žodyje ir kai išgyvenam negandas, tai tampa tikra, realia pagalba, paguoda sustiprinimu mūsų gyvenime. Paulius sako, mes išmokom vieną pamoką, mes išmokom pamoką, kad turim pasitikėti nebe savim, bet Dievu. Mūsų kultūra mums sako tokį dalyką, pasitikėk savim. Mes turim įvairiausius metodus, priemonės, išsilavinimą, taupimo programas, visokius paramos palaikymo fondus, grupės, kompensacinius mechanizmus, kurie mums padeda jaustis saugiai šitame gyvenime. Ir tuomet viešpats leidžia tam tikras krizės mūsų gyvenime, teiti krizėms, kad jos supurtytų, parodytų, kad iš tikrųjų, kad tu pinigų turi kišeniai ar bankė, kad tu turi geri daug vitaminų, kad tu turi daug draugų, kad tu turi namus ar, nežinau, statusą. Tam tikrose aplinkybėse viskas gali kaip garas išnykti akimirksniu. Žiūrėk, 9 sako, bet patys savyje patyrėme mirties nuosprendį, kad pasitikėtume ne savimi, o Dievu, kuris prikelia mirusius. Viešpats leidžia tam tikras krizės mūsų gyvenime tam, kad mes išmoktumėm pamoką, kad ne savimi turime pasitikėti, ne savo kūnų, krauju, ne savo gebėjimais, ne savo talentais, bet Dievu, kuris viską išlaiko. Čia turi būti harmonija, turi būti pusiausvėra. Kartais mes sakom, turi vieną kraštinumą, aš viską sutvarkysiu pats, arba aš nieko nebetvarkysiu, Dievas viską sutvarkys. Tai reikalinga kažkaip pusiausvėra. Apaštalas Paulius išmoko pasitikėti Dievu, bet jis rašo laišką korintiečiams, rūpindamasis Korinto bažnyčios problemomis. Pagaunat mintį? Jis išmoko pasitikėti juo, bet tai nereiškia, kad jis nustojo veikti, rūpintis ir daryti darbus, kuriuos privalo daryti. 10 eilutė, man atrodo, stipriausia eilutė, kuri kalba tai, kad mes turim viltį Dieve. Jis išgelbėjo mus praeitį iš mirties nasrų ir tebe gelbsi dabartį. Juo pasitikime, kad jis mus gelbės ir toliau. Dievas tas pats vakar, tas pats šiandien, tas pats rytoj. Laiškas Hebrajams 13:8 sako, Jėzus Kristus yra tas pats vakar, šiandien ir per amžius. Jei mes pažįstam Dievą, jei mes patyrėm jo malonę ir atleidimą, jei mes tapom jo sūnus ir dukros, broliai sesės, jūs turit jaustis saugus jame. Štai jo pažadas. Štai Dievo pažadas. Štai Dievo charakteris. Jis išgelbėjo mus praeity, kai mes dar nepažinom jo,
Jis gelbsti mus dabar, kai mes kvepuojam ir alsuojam. Jis pasirūpins mumis ir ateityje, mes jo pasitikim. Mes turime įkvėpti, giliai, giliai įkvėpti saugumą, kad mes esam saugus Dievo rankose. Nes Dievas yra mūsų išgelbėtojas. Dievas yra mūsų uola, ant kurios mes stovime, juo mes pasitikim. Tai nebuvo tik tai apaštališka privilegija, kad tik tai kažkoks ypatingus dalykus pasiekęs krikščionis gali tai pasakyti. Ne, tai visos bažnyčios, visų šventųjų, kiekvieno tikinčio, mažiausio tikinčiojo ir didžiausio apaštalo pasitikėjimas ir išpažinimas. Dievas vakar, Dievas šiandien ir Dievas per amžius nesikeičia. Jo galima pasitikėti. Jis išgelbėjo, jis gelbsti ir jis tai padarys iki galo. Amen. Nu ir žiūrėkim, vėl, Paulius sako, kviečia melstis, tikinčiuosius 11 eilutės, jis kviečia melstis, sako, jums padedant malda už mus. Taigi, žiūrėkim, tas žinojimas, kad Dievas gailestingas, kad Dievas paguodos Dievas, kad Dievas padeda, neturi paskandinti mūsų tokiam pasyvume. Kaip tik atvirkščiai mes turime būti labai aktyvus ir tuomet, kai ateina išbandymai ir sunkumai mūsų gyvenime, mes turim būti maldingi, mes turim melstis. Melsis ne tik asmeniškai, bet melsis kaip bendruomenė vieniem už kitus. Melsis už kitas bendruomenės. Paulius moko, kad ne tik tai jo komando žmonės, ne tik tie, kurie buvo toj negandoj, jie kad melstusi, bet kad ir Korintas, kuris atsimenam, buvo toli nuo Azijos santykinai paėmus, kad ir tie žmonės melstusi už juos, kad bažnyčios tikintieji turėtų tuos gilius dvasinius saitus ir ryšius. Dėl to, brangieji, kai mes patiriam sunkumus, kai tu patiri sunkumus, parašyk kitam, sakai, man sunku, man reikia maldos. Melskis už mane. Galima nerašyti detalių, galima nepasakoti dalykų, jeigu tu kažkaip negali nesusikaupi tam dalykui. Bet mes galim melstis vieni už kitus. Ir mes tai turim daryti, teisingas dalykas tam, kad mes atrastumėm viešpatį ir stiprybę jame. Ir Paulius, jisai parašo labai gražų, nežinau, gražią ištrauką, tekstą apie Dievo gailestingumą, apie jo paguodą. Nuo trečios eilutės paskaitysiu. Tebūna palaimintas Dievas mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, gailestingumo tėvas ir visokios paguodos Dievas, kuris guodžia mus kiekviename mūsų sielvarte, kad mes galėtume paguosti bet kokio sielvarto ištiktuosius. Ta paguoda, kurią patys Dievo guodžiami. Kaip gausėja mumise Kristaus kentėjimai, taip gausėja per Kristų ir mūsų paguodą. Jeigu patiriam sielvartą, tai jūsų paguodai ir išgelbimai, kuris padeda iškęsti tokius pačius kentėjimus, kokius mes kenčiame. O jeigu mes guodžiami, tai jūsų nusiraminimui ir išgelbimui. Ir mūsų viltis jumis tvirta, nes žinome, kad būdami kentėjimų dalininkai, būsite ir paguodos dalininkai. Penkis dalykus čia paminėsiu, gerai? Tai pirmas dalykas, kad Dievas yra gailestingumo ir paguoda šaltinis. Šitoje ištraukoje 9 kartus įvairiom formom paminėta žodis paguoda. Visa paguoda, kurią mes patiriam, bet koks gailestingumo pojūtis, aktas, veiksmas, patyrimas, susilaukimas kyla iš Dievo. Jo šaltinis yra vienas vienintelis Dievas. Iš Dievo kyla gailestingumas, iš Dievo kyla paguoda. Jo namai yra paguodos namai. Jo namai, jo vieta, jo buvimas atneša gailestingumą, paguodą, malonę ir ramybę. Dievas, žiūrėkim, yra viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas ir per Kristaus atpirkimą, per Kristaus kryžių, per jo darbą ant kryžiaus jis tapo visų mūsų tėvų, jeigu mes patikėjome Jėzų. Tas paguodos amžinas nesibaigiantis paguodos šaltinis tapo mūsų tėvu. Taigi Dievas yra tas, kuris guodžia, guodėjas, tikrasis guodėjas. Ketvirtai lūtė, žiūrėkit, sako, kalba apie pristato, kad jis yra gailestingumo tėvas ir paguodos Dievas, trečiai lūtė baigėsi, ir tada sako, kuris guodžia mus kiekviename mūsų sielvarte. Taigi žiūrėkim, čia labai svarbus aspektas, mes jau šiek tiek kalbėjom. Mes ne tik tai intelektualiai suprantame ir suvokiame,
kad Dievas yra paguoda. Bet realiai tai patiriame. Dievo paguoda nėra tik tai filosofinė sąvoka. O, aš supratau kažkaip, kad tikrai Dievas gali paguosti teoriškai pasvaičiam taip. Bet tai realus Dievo veiksmas. Tuomet, kai mes susidurėm su sunkumais, tuomet, kai kančia, kai sielvartai ateina į mūsų gyvenimą, Dievas ateina ir guodžiamas. Kaip jis tai daro? Jis tai daro dviem būdais, gal daugiau jų yra. Kai mes skaitom Dievo žodį, mes skaitom Dievą, apie Dievą, kuris veikia istorijoje. Dievo žodis, Dievo liudimas yra jo žodžiai. Ir kai mes skaitome, tai tampa mums tiesiog gyva ir tikra. Dievas mus guodžia taip pat per brolius ir seseris, kurie ateina ir kalba mums biblinę žinę. Labai svarbu, kad biblinė žinia. Neatskiesta humanistinė idėja, bet biblinė žinia. Kad čia labai svarbus dalykas. Bet mes tai galime patirti. Tai yra ne tik žinoma, tai yra patiriama. Izaijo pranašystė yra parašyta. Guoskite, guoskite mano tautą, sako jūsų Dievas. 41. Izaijo 66:13. Kaip motina paguodžia kūdikį, taip ir aš jūs paguosiu. Jeruzalėje jūs būsite paguosti. Dievas ne tik kalba apie paguodą, bet Dievas realiai ją teikia. Jinai yra patiriama. Čia labai svarbus aspektas, kad mes galim tai patirti. Mes galim tai patirti asmeniškai, mes galim duoti patirti, mes galim padėti tiems, kuriems reikalinga paguoda. Dar vienas labai svarbus aspektas, kad ta paguoda mums prieinama, ta paguoda, apie kurią kalba šventasis raštas, prieinama per Jėzų Kristų. Žiūrėkite, būna palaimintas trečiai lūtė sako, Dievas, mūsų viešpaties Jėzus Kristaus tėvas, gailestingumo tėvas, visokios paguodos Dievas, kuris guodžia mus kiekviename mūsų sielvarte. Ir žiūrėkite, niekaip kitaip mes negausim šitos paguodos iš Dievo, kaip tik per Jėzų Kristų tikėdami į jį. Nes mes buvome svetimi, mes, jeigu netikime Jėzų Kristų, mes esame svetimi Dievui, mes neturim jokio ryšio su juo. Ir jeigu mes nesame tose sandoros ryšiuose su Dievu, nesam įsipareigoję Dievui taip, kaip jis nustatė per Jėzų Kristų, patikėję jį ir pavedę savo gyvenimus jam, mes negaunam to, kas mums priklauso kaip tikintiesiams, mes negauname paguodos. Mes neprieiname prie to šaltinio. Tiesiog tai neįmanoma. Dažnai žmonės, mūsų kultūra ir mes taip pat norim paguodos, laimės, prasmės, sveikatos, visų kitų gerų dalykų, tačiau nenorim įsipareigoti. Norim gauti reguliariai pinigų į sąskaitą ar į kišenę, bet nenorim dirbti. Bet norint gauti pinigų, mums reikia įsipareigoti darbdavį ir dirbti nuolat, kad mėnesio gale ar mėnesio pradžioje mes gautume atlyginimą. Lygiai taip pat, jeigu norim turėti namus, būti Dievo vaikais, mums reikia įsipareigoti, mes turim priklausyti tai šeimai. Jeigu norim gauti tai, kas priklauso tik tai šeimai, paguoda, skirta Dievo šeimai, Dievo namams, Dievo vaikams, mes turime jiems priklausyti. Tokia trumpa istorija apie berniuką, kuris stebėjo kaimynų namus. Mažas berniukas stebėjo, kaip gyvena jo kaimynai. Pilna šeima. Turėjo tėtį, mamą. Ir jis stebėjo, kaip tėvai gražiai elgiasi su savo dviem vaikais, berniukais. Ir kaip jie rūpinasi buities reikalais, savo vaikų gerovę. Jis matė tėvą, kuris užsiema su vaikais, padeda remontuoti dviratį, keisti padangą. Mama dirbo virtuvėje, ruošia kažką valgyti. Temstant, visi susirinko į garažą, suvarė dviračius ir subėga į namus, užsidegė šviesos vienoje, kitoje vietoje namo. Iš namų girdėjosi vakarienės garsai, kažkas įsijungė televizorių, paskui užsidegė stalinė šviesa, kažkas gal darė namų darbus. Berniukas laukė stebėjo tą dalyką ir suvokė, kad tai yra gražu, bet jis to neturi, nes tai priklauso ne jam. Jis negali ten patekti, jis negali to pasinaudoti, jis negali būti visą to dalim, nes tai ne jo namai.
Taip, jis galėjo ateiti, jis galėjo įsiveržti, įbėgti, jis galėjo būti pakviestas. Jeigu būtų įsiveržęs, tai greitai būtų išverštas atgal. Jeigu būtų pakviestas į svečius, jis tiek turėtų palikti tuos namus tuomet, kai šeima ką darys, bus draugė, gyvens draugė ir mėgausis dalykais. Tik šeimos nariai tai gauna. Tai šeimos privilegija. Dievas per Kristų mums tapo tėvu. Dievas per Kristų mus pakvietė į savo namus. Dievas per Kristų pamatė mus tą berniuką ar mergaitę, stovinti kažkur tai, tarp medžių. Ir sako, ateik, tu gyvensi pas mane. Ateik, aš tau atleisiu tavo nuodėmes, tu turi atgailauti, tu turi atsiprašyti. Tu turi pakviesti mane į savo širdį ir gyvenimą. Tu turi paklusti man. Bet tu gali ateiti ir pasilikti ir gyventi mano namuose. Tai yra Dievo vaikų privilegija. Mes patiriam Dievo paguodą. Mes patiriam Dievo rūpestį per Jėzų Kristų. Tie, kas nėra Jėzui Kristui, to nepatiria, tos paguodas negauna. Nebent rūpinius. Jiems nepriklauso, nes jie nėra šeimoje, nėra namuose. Jie gali paragauti šiek tiek, bet kaip tas berniukas, jis gali tik matyti vaizdą, bet nebūti viduje, nebūti namuose. Ir nesimėgauti tikrovę, realybę ir pilnatvę to, ką turi tie, kas yra namuose. Aš galvoju, mes einam į moterų kalėjimą ir dažnai tarnaujam, skelbiam evangeliją, kiekvieną kartą skelbiam evangeliją, tarnaujame moterims. Ir aš galvoju, mes kartais darom tokį neteisingą dalyką, mes galvojam, o tu kiekvieną kartą gali ateiti kreiptis į Dievą ir sulaukti paguodos. Ir dažnai žmonės, be abejo, sunkiose aplinkybėse jie nori tos paguodos. Bet aš galvoju, mes šiek tiek apgaunam, mes parduodam ne tą paguodą, mes kalbam ne apie tą paguodą, kuri yra biblinė. Nes iš tikrųjų tik trupinėlį, tik tai tokį mėginį gali žmogus paragauti. Kažkas palašina to kvapaus tepalo, to parfumo, kuris nuostabiai kvepia, kuris ir gydo, kuris išstiprina, bet jis negali patirti tos pilnatvės, jeigu jis nepaveda savo gyvenimo, savo širdies Jėzui Kristui. Dėl to, manau, teisinga mums visą laiką, kai mes kalbam su nekrikščionimis, pasakyti, kad tai yra privilegija. Mes galim dalintis tuo, mes galim dalinti tuos mėginius, mes galim ir privalom tuos lašelius dėti žmonėms, duoti pakvėpuoti, leisti patirti, bet turim suprasti patį savo ir aiškiai žmonėms iškomunikuoti, kad tikroji pilnatvė, tikrieji santykiai yra tuomet, kai mes ateinam pas Kristų, kai mes pasakom, aš nebežaisiu žaidimo, kad tipo padėk man, o paskui gyvensiu kaip patinka, ne, aš sakau, aš kapituliuoju, aš noriu gyventi su tavim, neatsakyk į mano maldą, neduok man dalykų, neišleis manęs anksčiau iš kalėjimo, nepadėk man išlaikyti egzamino. Nepadėk man susirasti draugės. Nepadaryk manęs turtingo ir sveiko. Bet prašau atsakyk vieną maldą, būk su manim visą laiką. Ir leis man pasilikti tavo namuose. Ir tai tampa tikra. Kai mes galvojam, kad buvimas su Dievu yra tikras. Kai mes suprantame, kad svarbiausias dalykas, kad tėvas yra namuose. Ir mes priklausom jam. Paulius mums kalba ir nepalieka vietos jokiam populizmui. Žiūrėkit, 5-7 eilutė sako, kaip gausėja mumyse Kristaus kentėjimai, taip gausėja per Kristų ir mūsų paguoda. Ir mūsų viltis jumis tvirta, nes žinome, kad būdami kentėjimų dalininkai, būsite ir paguodas dalininkai. Žiūrėkim, jei yra paguoda, tai turi būti kažkokios aplinkybės, kuriuose ta paguoda turi reikštis. Jei 9 kartus kalbame apie guodą, vieną kartą apie gailestingumą, tai turi būti kažkokios aplinkybės, kur turim guosti. Jeigu aš gerai jaučiuosi, atėna sakot, aš guodžiu tave. Aš galvos, kas to negerai, žmogau, arba aš kažko nežinau galbūt, kažkas čia netinka, kai aš gerai jaučiuosi, man paguodas nereikia. Ji nereikalinga tuomet, kai mes susidurėm su sunkiais, baisiais gyvenimo išmėginimais. Šitoje vietoje, to ištraukoje, apie kurią mes skaitome, 4 kartus paminėta žodis sielvartas. Tiksliau 3 kartus.
sielvartas ir 4 kartus kentėjimai. Štai mūsų gyvenimas, brangieji, jeigu mes esam tikintis. Mes patyrisim sielvartus savo gyvenime. Mes patyrisim kentėjimus. Ir meluoja tie, kurie sako, kad tikintiesiems, jeigu tu tiki Jėzų, tu nepatyrsi sielvartų. Tai nesąmonė. Nėra jokio pagrindimo šventam rašte. Atvirkščiai priešingas pagrindimas ir mes dabar skaitome. Paulius mus veda į tikrovę realybę ir sako, mes patirsim juos, mes patiriam juos. Jeigu mes patikėjom Kristų, mes neišvengsim jų savo gyvenime. Pirmiausia, mes kenčiam kaip žmonės. Apaštalas Paulius labai gražiai tai kalbėjo. Mes išgyvenam netektis, ligas, vienatvę, išsiskyrimą, sielvartus, kalėjimus, apkalbas, nepasitikėjimą, atstumimą. Lygiai taip pat kaip kiti žmonės. Tikintieji netampa mažiau žmonės. Ar mažiau jautrus. Net atvirkščiai jie tampa labiau jautrus, nes tampa atviresni. Jų potyriai ir jausmai apvalomi Dievo malonės ir jie pradeda jausti tikriau ir geriau, negu kad tuomet, kai jie vergavo stabams. Ir mes tiesiog kaip paprasti žmonės tai išgyvename. Ir tai yra viskas gerai su mumis tuomet, kai mes tai išgyvename. Antras dalykas. Mums yra pasakyta, kad mes patirsime sunkumus ir kančias dėl to, kad esam krikščionis. Mes kenčiame ne tik kaip žmonės, bet turime dar papildomą kančią, kenčiame kaip krikščionis. Persekimus, kentėjimus dėl teisumo, dėl tikėjimo, dėl to, kad norim būti panašus į tą, kuris mus atpirko. Ta, kuris mus atpirko, yra kančių kenčiantis tarnas, kančio žmogus. Jisai kentėjo, kad atpirktų mus. Ir jeigu mes pamilom jį, jeigu mes nusprendėm būti jo namuose, jeigu mes apsisprendėm įžengti į jo namus ir vertinti jo bendrystę su mumis, mes pašaukti esame dalintis jo kančia lygiai taip pat. Reiškia nešti nepatogų, nepriimtiną Jėzaus vardą su savim. Tai žiūrėkime, mes tai patiriam savo gyvenime, kai socialiniam gyvenime, kai tu socialiniuose tinkluose daliniesi kažkokiais dalykais, mes paprastai tai darom, tarkim, pavyzdžiui, dalinamės kokiamis nuotraukomis apie šeimą, apie keliones, patyrimus, pasiekimus, visi spaudžia širdėlės visokius ten pozityvius dalykus ir galvoja, fainai, pavydžiu tau. O, kokia graži šeima, kokie pasiekimai, nu ką ruočia. Kažkas už pavydė, aišku, nu, ir čia vėl yra žaidimo dalis, ne? Bet, kai tik pradedame dalintis, nebūtinai socialinėse tinkluose, bet pradedam pasakoti apie Jėzų, kuris pakeitė mūsų gyvenimą. Kodėl mes darom gerus darbus? Dėl to, kad mes patikėjom Jėzų Kristų. Kodėl aš tapau ištikimas šeimo žmogus? Dėl to, kad tai moko Evangelija. Ar mano nuopelnas, kad aš darau tai, ką darau, būdamas krikščionimi. Didžiausias nuopelnas yra mano viešpaties Jėzaus Kristaus. Ir kai aš tai paliūdėjau žmonėms, žmonės sako, praskrolinsiu. Nelaikinsiu, nesuprasi, kažkoks keistas tas žmogus yra. Kartais mes jaučiam tokį atstumimą, nepatogumą. Ir mes turim būti pasirengę tam. Mes turim būti pasirengę. Jei patikėjai Kristumi, jei supratai, kiek tau daug atleista, mes turim būti pasirengę, kad mūsų kažkas nemylės. Kai patiriam kančią, kai patiriam sielvartą, mes pradam pažinti Dievą, charakterį, patiriam jo paguodą, nebe iš knygelių skaitimo, bet iš patirties. Mes subręstame, mūsų charakteris formuojamas, išsigrynina, kas yra kas. Paviršutiniškumas iš mūsų išlupamas, arba mes kartu su paviršutiniškumu išlupam iš Dievo kelio. Nu ir galiausiai paskutinė mintis, aš jau matau, kad jūs pavargot manęs klausyti. Ta patirtis, kurią mes patiriame, kaip išgyvename sielvartą. Paulius sako, jis guodžia mus kiekviename sielvartė, kad mes galėtume paguosti, bet kokio sielvarto ištiktuosius tą paguodą, kurie patys Dievo guodžiami. Paštas kalba neįtikėtiną dalyką. Žiūrėkit, brangiai, čia neįtikėtinas dalykas, kad mes
susidurėm su sunkumais, pačiais įvairiausiais sunkumais, sielvartais, kančiom. Ir jeigu mes krikščionis, mes šaukiamės Dievo ir Dievas atina ir guodžiamus, stiprinamus. Ir da mus moko, kad tai, ką patyrei, tai, ką jau tu žinai, nebe iš knygelės, bet iš savo gyvenimo, duok kitiem žmonėm. Pasidalink su kitais. Man dažnai bendraujant su studentais, mes paliečiam tas kausmingas temas, studentai kalba tokį nu, vat, pasimetimą, komunikuoja, kad kai kažkas tai tragedijos, sunkumai, skausmai, kančios ateina iš žmonių gyvenimo, artimųjų gyvenimo, jie būna pasimetę, nežino, ką reikia daryti. Ir mūsų visuomenė toks pasimetimas egzistuoja. Nežino, ką reikia daryti su kenčiančiais, elvartaujančiais žmonėms. Nei ką pasakyti, nei ką padaryti, kažkoks beviltiškumo pojūtis. Bet jeigu mes, kaip tikintieji, pažinom Dievą, pažinom, kad jis gailestingas, kad jisai jautrus, kad jisai guodžia tuos, kam sunku. Ir jeigu tai patyrėm, mes pradėjom suvokti tą visą procesą iš vidaus. Mes matom, kad tai veikia. Mes supratom, kad šventas raštas yra tikras, autentiškas. Ir gali kalbėti kritikai, ką nori, gali šaibytis iš švento rašto, bet aš žinau, kad tai tikra, nes mano gyvenime tai veikia. Ir tuomet, kai pamatau kančią brolio, sesers gyvenime, o aš suprantu, kad Dievas gali lygiai taip pat paguosti ir jį, ir ją. Ir Dievas naudoja mano patirtį tam, kad paguostų. Dievas naudoja mano žodžio pažinimą tam, kad paguostų kitą šalia esantį. Ir taip neįtikėtinai būna pašlovinamas Dievas. Iš čia atsiranda tikinčiųjų drąsa, tikinčiųjų pasitikėjimas, nes jie turi neįtikėtiną šaltinį. Kiekvienas, ne elitiniai krikščionys, bet kiekvienas tikintysis, kiekvienas vaikas Dievo namuose turi prisilietimą, turi ryšį su tėvu, gailestingumo Dievo, paguodas tėvu. Ir jisai gali guosti kiekvieną, kurį sutinka savo gyvenime. Tau nereikia turėti didelės iškalbos, tau reikia turėti mylinčią Dievą širdį ir mylinčią žmonės širdį. Ir tu paguosi tos žmonės. Dėl to, brangieji, kaip bažnyčia, mes turim būti paguodos vieta. Dievas nori padaryti mus tokiais. Tikrai žmonė, neslėpiančiais savo jausmų iš gyvenimų, nebijančiais sunkių gyvenimo epizodų. Bet jos išgyvenančiais, patiriančiais Dievo paguodą ir kuodžiančiais visus kitus, su kuriais susitinkam. Ypatingai atkreipčiu dėmesį tikinčiuosius, nes tai pirmiausia mūsų duona, bažnyčios pašaukimas ir privilegija. Bet lygiai taip pat, kaip Jėzus savo evangelijoje apie Jėzų pasakyta, trupinėlių kažkiek renka, lieka ir mes galime nunešti tiem žmonėm tų mėginėlių, kurie nepažįsta Kristus ir pasakoti, koks jis nuostabus, kokią privilegiją jis gali įgyti tuomet, kai jisai pažįsta, tuomet, kai visi ateis pas Kristų ir susipažins su juo. Pakilkime maldai. Dangiškasis tėve, dėkojam tau už malonę, kurią mums duodi. Viešpatie, padėk mums patirti tai, viešpatie. Aš žinau, kad čia esančių žmonių tarpė yra tų, kurie išgyvena kančią. Ar nesenai išgyveno sielvartus. Bet mano malda viešpatie, kad tavo paguoda pasiektų juos. Kad jie jaustųsi tavo mylimų tėvę rankų apglėpti. Kad kai skaitys tavo švento rašto tekstus viešpatie, jie jaustų, žinotų, būtų užtikrinti, kad išties Dieve tai tikra. Kad tavo paguoda juos pasiektų, gydytų ir veiktų. Meldžiu Dievę, kad kiekvienas iš mūsų būtumėm pasiruošęs tarnauti, paguosti, matyti šalia savęs esančią kančią ir patarnauti tavo garbei, tavo šlovei. Prie mūsų viešpatį. Amen.